kiek pavyks trumpai, tiesiog norisi pasidalinti dabar gal tom įžvalgom, jos kažkam gal įdomios, kažkam ne. Ne apie tai, bet dabar kaip ir visada grįžta mane prie šito laikmečio, kas vyksta dabar. Tai irgi dabar labai nesvarbu, bet garsiai visi kalba, pasąmonės galia, manifestavimas, kas netingi, tas manifestuoja ir panašiai. Bet kiek pavyksta pastebėti erdvėje ar iš aplinkos, iš žmonių, iš klientų, iš dar ko, kad pagrindė visų klausimai tai yra, kaip prisitraukti pinigus, kaip prisitraukti partnerį, kaip prisitraukti namą, mašiną. Tai yra ir visi, dauguma, ne visi gal mokina to, ten visas bent kiek matau YouTube'e. Šitą erdvę daugiau gal matau, tai ta prasme visi ir mokina, prisitrauk daug pinigų, prisitrauk mašiną, prisitrauk mylimąjį, o daugiau apie nieką kaip ir nelabai kalbama, Tai viskas veda, šitie visi dalykai, jie veda į pirmas čakras, pirmą, ir visą laiką, kaip sakyti, bandoma mus kaip ir pririšti prie to, Tai ką reiškia, kad jeigu aš galvoju tik tai apie pinigus, apie mašiną, apie partnerį, tai nėra, kad apie save. Ir laikmetis yra tas, kad nelikti pirmam tam, pirmose čakrose, bet laikas gal šiek tiek pakilti aukščiau, atsidaryti, atsiverti daugiau. Ir tikrai nėra tai, kad pinigai, mašinos ar partneriai, tai yra tai, ko trokšta mūsų vidus, ko trokšta mūsų siela. Tai yra labai svarbu, taip, ir santykiai su viskuo, su visa aplinka, su visu aplinkiniu pasauliu, materialiu ir visų kitų, bet vis tiek svarbiausia tai yra susitvarkyti vidų, jausti pilnatvę, nejausti jokio trūkumo, jaustis pilnai. Ir manau, kad manifestuoti reikėtų tikrai ne materialius dalykus, o manifestuoti reikėtų tai, ko iš tikrųjų nori mano vidus. Ar iš tikrųjų jisai tuo taps laimingas, turėdamas tą partnerį, bet nesusitvarkęs vidaus ir negebėdamas būti su juo santykiuose. Ar iš tikrųjų jisai bus laimingas, prisitraukęs mašiną ar namą, kuriam gal net nepasiruošęs, o gal jo iš tikrųjų jam net nereikia, nes jo dar rūpintis reikės, tai vadinasi turės dar daug dirbti. Tai tas toksai pamąstymas tiesiog yra, kad ar tikrai tai reikalinga mano vidui, ar tiesiog tai yra dabar tokia, kaip sakyti, siekiamybė, kuri mums labai labai brukama stipriai yra, ir kažkodėl tai yra nauja banga, kuri panašu, kad jinai lygiai taip pat mus nori pririšti prie tų vis tik tai žemesnių vibracijų. Tai visa ta gausa materiali, tai yra energija. Ir jeigu mes susitvarkysim pilnai vidų, jeigu jisai bus ramus, sutvarkytas, harmoningas, viduje bus ir meilė, ir pasitikėjimas, ir liks kuo mažiau baimių, ta harmonija visapusiška, tai manau, kad ir ta gausa ateis, nes gal jos net netiek ir reikia, kiek mums atrodo iš proto. Tai irgi kartais susimastyti, manifestuojant visus tos dalykus, ar tikrai tai padarys mane laimingo.